просили дощили да. А норю буди шалякаю с атибусит, кей палянгва при телевизорюс приглусит, кей чипсо ешкосит от була ранка, о колдра. Pasieksit ranką. Tik čia žinios, orai, kriminalai, reklamos ir programos yra daug geriau nei internete. Jei tepi sumuštinį su sūriu, palikitų vietos televizijos kultūrai, nes čia rodys mane. Nesvarbu, ar tu jaunas, vidutinis ar senas, kol tavo platus vaizduoklio ekranas bus su mumis visada. Aha. Daug geriau nešia rodo mane.